Karšta vasaros diena. Atsirandu prie didelio pastato, ant kurio kabo lentelė Švento Vincento Pauliečio senelių globos namai. Į biblioteką kiekvieną dieną ateina lankytojas iš gretimai esančių socialinių paslaugų centro. Pavadinkime jį Vytuku. Vytukas yra bibliotekininkės ir vaikų draugas. Mūsų šios dienos tema – pirmasis pasimatymas. Ha, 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 nusijuokia vienas senukas. Vytukas jisai spalvina mandalas, kasdien, kruopščiai, nuoširdžiai, susikaupia tų mandalų visa krūva. Paskaitau aš jiem tekstą, užduodu klausimus ir kai visi nutyla, tarp tylos išgirstu balsą. Mėlyna Vasilkų suknelė. Visi apsidairom, kasgi tai pasakė. Pasiėmiau dėžutę ir nuėjau nukelti bibliotekoje buvusios atvirukų parodos. Staiga Vytukas pašoka ir klausė, jau? Kas jau? Viskas? Vytukas šoka, čiumpa striukę, bėga pro duris. Negi tai vienas senukas, kurį pavadinkim Albinuku, kuris neatsimena net savo kambario, netgi neatsiliepia, kai jį pašaukiam vardu. Aš atėjau į pirmąjį pasimatymą. Šokau per griovį, rankoje laikiau puokštę gėlių ir pamačiau ją. Jos vardas buvo Danutė. Visi nuščiuvo, pradėjo ploti. Grįžta mano Vytukas, atidaro duris. Jis iššiepęs kaip mėnulis nuo ausies iki ausies, tiesia balto popieriaus lapą, o ten parašyta Vytuko paroda. Autorius ėjo kaip į darbą, nuo ryto iki vakaro, bendravo su lankytojais, paroda spalvinga, iš tikrųjų labai jautri, Vytukas laimingas. Lipau laiptai žemyn ir galvoju, kaip gerai, kad aš esu šitų prisiminimų dalis.